Atmuša kamuolį, tačiau 2-1. 2-1. Šiaulių komanda švelnina rezultatą. Pirmasis prie kamuolio pribėgęs buvo Šiaulių komandos saugas. Ja, Lunskis laimi dviko prie Šerkovičių. Tačiau Redžilio Šydarbos prie pirmo prie kamuolio. Aštuntasis Tautvydas Eliošius ir 14-asis Bočia Tildenė. Jarkovičius su kamuoliu. Smūgis. Jarkovičius liko. 4-ka. 3-ąjį savo rungtynių įvartį. Turėtų įvesti šiek tiek aštrumo žaidimą. Vis dėlto Rimavičius yra daugiau. Radinė sudas išbėga vienas rašantininką. Smūgis. Tačiau tik dabar Lukšai pamato, kad Kevičius smūgis. Kamuolį nuo gynėjo Sirevičiaus, dabar Rimkevičius, gražus smūgis ir 6-2. Gražus Rimkevičiaus smūgis, išlaukė visas rungtynės. Visas rungtynės jam nepavyko niekai pabėgti nuo gynėjo ir štai rungtynių gale Rimkevičius pasižymė. Gražus smūgį perkelė vartininkas Aleksandru Borisenko.